Trečiadienio Birželio 1 dienos Jurbarko žiniuose matysite. Šeštajame šių metų Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje svarstytos beveik 30 klausimų. Sekmadienį mažieji jurbarkiečiai šventė tarptautinę vaikų gynimo dieną. Jurbarkietė Gabija Girdžiūtė atvirame Baltijos šalių graplingo turnyre liko tik per žingsnį nuo čempiono diržo. Vėls, du, trys, au! Judėkime ir būkime aktyvūs, visur ir visada! Nes dabar kiekvienam užsisakusiam Baltikum interneto ir raiškiosios televizijos rinkinį įteiksime išmanę apyrankę, kuri tikrai įkvėps jūs aktyvumui. Apyrankė rodo laiką, skaičiuoja žingsnius ir turi dar daug kitų išmaniųjų funkcijų. O po aktyvios dienos namuose leiskite laiką su Baltikum skaitmeninė televizija bei neribotų internetu. Daugiau informacijos baltikum.lt. Paskutinį gegužės ketvirtadienį vykusime eilinėme Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdėje rajonų politikų svarstymai buvo pateikti 27 sprendimų projektai. Iš jų tik vienam sprendimo projektui dėl Jurbarko rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro direktoriaus 2015 m. veiklos ataskaitos patvirtinimo nebuvo pritarta. Po posėdžio vykusioje spaudos konferencijoje rajono meras Skirmantas Mauskevičius pačiais aktualiausiais sprendimais įvardino klausimus susijusius su žemės ir žemės nuomos bei turto mokesčių tarifų nustatymais bei projektais, kurie bus įgyvendinami kartu su Lenkijos miestu Rynu. Komitetuose buvo siūlymai, kad atsiklausti suinteresuotų grupių, tai žemės turėtojų arba valdytojų Lietuvos ūkininkų sąjungos Jurbarko skyriaus, atsiklausti verslininkų asociacijos organizacijų veikiančių mūsų rajone. Taip ir buvo padaryta ir siūlymų taip pat buvo, jūs sakykime, nekilnojamo turto mokesčio siūlė verslininkai palikti tą patį tarifą, koks buvo ir anksčiau, tai yra minimalų tarifą. Ūkininkai siūlė sumažinti nuo 1,5% iki 1%. Panašus siūlymai buvo ir verslininkų dėl žemės nuomos mokesčių sumažinti 0,5% lyginant su tai, kas buvo praėjusiais bent jau paskutiniais 5 metais. Savivaldybė tam, kad būtų tvarus biudžetas ir dėl savo įsipareigojimų vykdymo privalo nustatyti tokius mokesčių tarifus, kad būtų galima tikėtis tų pajamų, kurios buvo planuotas valstybės biudžete, planuojant atitinkamų metų išlaidas. Todėl buvo turbūt priimtas, mano manimu, protingas sprendimas nedidinti mokesčių, o palikti tą patį, tos pačius tarifus, kurie buvo tiek praeitais, tiek užpraeitais metais ir turbūt dar 5 metus, kiek pamenu atgal, taip pat buvo palikti tokio pat dydžio neapmokestinimo žemės sklypų dydžiai, mieste 10 arų, rajone 2 hektarai. Taip pat nekilnojamo turto mokesčio tarifas, kaip minėjau, toks pat buvo paliktas, koks ir anksčiau, 0,3% minimalus tarifas ir 3% apleistiems pastatams. Nemažai politikų diskusijų kilo posėdžio pabaigoje svarstant klausimus susijusius su tarptautiniais projektais, kuriuose Jurbarko partneriais bus Lenkijos Ryno miesto savivaldybė. Vieną iš šių projektų rengia Eržvilko kultūros centras, norintis centro rūsuose įkurti jaunimo erdvę. O kita viešoji įstaiga Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centras, ketinantis projekto lėšas investuoti į dvaro parko infrastruktūrą. Iniciatyvą iškėlė Eržvilko kultūros centras kartu su bendruomenė, kurie jau senokai svarsto idėją, kaip įveiklinti arba patraukti bendruomenę, miestelio bendruomenę, netgi 4 seniūnijų Jurbarkų, Eržvilko seniūnijos, Girdžių seniūnijos ir Šimkaičio seniūnijos bendruomenę, kaip pritraukti jaunimą, sukurti jiems patogias veiklas, įdomias veiklas, kad tam gauti tinkamai įrengtas patalpas ir patalpose būtų tinkama įranga. Tai jų siūlymų buvo pritarta. Bendra projekto vertė galima kartu su partneriais Lenkijos yra 1 milijonas eurų. Tai vieni sako, kodėl neimate visų pinigų arba tiek daug atidavėte Lenkams, kiti sako, tarybos nariai kėlė klausimą, kodėl tiek daug skiriama. Tai buvo atsakyta, kad tarybos nariai apsisprendžia arba visai neskirti, arba skirti, sakykime, sumą, kurią prašo bendruomenė, arba ją mažinti. Tai buvo nuspręsta, kad pritarti tai sumai, kurią siūlė bendruomenė, tai yra, kurią siūlė Eržvilko kultūros centras, tai yra 300 tūkstančių eurų. Tos sumos dalis
apie 50 tūkstančių eurų bus skirta minkštosioms veikloms arba bendravimui pasikeitimui delegacijų su Lenkijos pusė, su Ryno savivaldybė. Ir tikėtina, kad šitas projektas, kurio pagrindinė idėja, tai yra socialinės atskirties mažinimas, o ši atskirtis, kaip žinome, būtent šituose seniūnijose, ypač Šimkaičių seniūnijoje, gana yra didelė dėl įvairių priežasčių, turėtų būti sumažinta. Tai visi tokie projektai socialiniai, turbūt, jie niekada nebūna atsiperkantis ir kitaip socialiniam reikmėm, socialiniai atskirčiai turi būti skirimas pakankamai didelis dėmesys. Kitas projektas taip pat kelias nemažiau diskusijų, klausimų vairiausių dėl pritarimo projektui Jurbarkas-Rynas istoriniai keliai. Šitas projektas būtų tąsa Jurbarko dvaro projekto, dvaro parko projekto, jo visa idėja, kad dar labiau pagyvinti Jurbarko dvaro parką, įrengiant garsinimą, kuris tam tikrom valandom galėtų sklisti muziką parke, taip pat sutvarkyti svetainę naujai turizmo verslo informacijos centro, kadangi na, yra pasenusi ir jos iš tikrųjų funkcijos dauguma nelabai veikia arba nėra priimtinos vartotojam, parengti informacinę medžiagą turistams apie mūsų kraštą, kurios tikrai pasigendami ir kurios išleidimas vienaip ir kitai būtų reikalingas, o tai kainuoja didžiulis pinigus. Ir aišku, pasikeitimas bendravimas su Lenkijos savivaldybe, Lenkijos Ryno savivaldybe, kadangi būtų galėtų išvykti mūsų jaunimo įvairūs mainai, Lietuvos iš mūsų Jurbarko rajono delegacijos vykti Ryno ir atvirkščiai Ryno delegacijos pas mus taip pat vyktų įvairūs plenerai, taip pat mažos architektūros ekspozicijų kūrimas parko erdvėms. Trečiuoju aktualiu šio posėdžio klausimu rajono meras spaudos konferencijos metu įvardino Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centro veiklos ataskaitos patvirtinimą. Visada kyla diskusija tarybos narių, kokia turizmo ir verslo informacijos centro paskirtis, misija, vizija ir matyt laikas kartais priverčia koreguoti tas veiklas ir tikrai pats turbūt aš siūlysiu, jeigu nepasiūlys tarybos nariai, svarstyti klausimą dėl šio centro užduočių, kadangi vieni sako, kad galbūt jie neturėtų visiškai užsidirbti savo jokių pinigų, o būtų tik konsultacijos teikiant į įstaigą. Kiti kalba, kad tai turėtų būti įstaiga, kuri užsidirbtų savo lėšas ir būtent ieškotų lėšų šaltinių, lėšų uždirbimui tam, kad išgrynintas veiklas, nes, sakykime, posėdžio metu buvo kalbama, kad galbūt kai kurie tarybos nariai siūlė, kad šis centras turėtų užsiimti papildomų, ieškoti papildomų veiklų, pavyzdžiui, laivelių nuoma arba pramoginių laivelių veiklų organizavimu, tai reikėtų matyti apsispręsti tarybos nariam, kad tikrai būtų patiems aišku, ką mes laukime, ko mes norime šio centro, tuomet reikalauti ir eiti tą kryptimi. Šiandien, birželio 1-ąją, minima Tarptautinė vaikų gynimo diena, kuri pirmą kartą buvo paminėta 1950 metais ir yra švenčiama kalendorinės vasaros pradžioje, birželio 1-ąją. Tarptautinė vaikų gynimo diena – tai priminimas visuomenėje apie būtinybę saugoti ir gerbti vaikų teises. Tai diena, kurią mūsų mažieji privalo būti patys laimingiausi ir svarbiausi. Jurbarke šiemet ši diena buvo minima paskutinį gegužės sekmadienį Kauno gatvėje vykusioje, gražioje ir linksmoje šventėje, kurią organizavo Jurbarko vaikų ir jaunimo teatro vaivorykštį aktoriai kartu su vadove Birute Šneiderienė, Jurbarko šiuolaikinio šokio studija Dona, kuriai vadovauja Kristina Donauskienė, bei kultūros centro šiuolaikinio šokio studijos Šypsena šokėjai kartu su vadove Jolanta Telišauskienė. Nusprendėm, kad reikia padaryti vėl tą šventę. Gal tikėjomės labai daug vaikučių, nes tikrai renginių mažokai, tai mažiausia mūsų. Pasiruošėm tikrai labai daug, bet žiūrim, kad nelabai daug yra. Daugiau dalyvių turbūt. Ką veiksime šiandien? Šoks, vaidins, žais. Linksma, turėtų būti linksma. Jaučius vasarą. Taip. Vasara artėja po kelių dienų vasarą, vaikų gynimo dieną. Taip. Kodėl pasirinko būtent šią dieną?
O pagalvom, erdvė tokia uždara, saugi. Ir galvom, nu pabandysim čia. Tėveliai gali nueiti į kabinę pasėdėti. Vaikai čia papiešti, pažaisti. Nu, aikštelė tokia uždara. Va. Ir nedidelį patalpą galima sakyti. Ne, į didelį erdvę gal kada nors išeisim, ne jeigu pavyks viskas. Ko reikia, kad tai būtų devynių? Nu, pernės. Ko reikia? Nežinau. Daug ko turbūt. Šiais laikais iš vis. Tiesiog, kad vaikai turi būti jaustis mylimi, manau, kai jie yra mylimi, jie yra laimingi. Klausimą, ko reikia, kad vaikai būtų laimingi, uždavėme ir šio renginio vedėjams, vaikų ir jaunimo teatro vaivorykštį aktoriams, Matui Mankui ir Vėjūnei Rupeikaitei. Saldainiai. Turbūt dideli prizai ir šiaip vaikam reikia daug garsų, daug muzikos, reikia daug lygo, jiems reikia daug veiksmų tiesiog. Bet saldainiai. Svarbiausia saldainiai. Į šią gražią šventę atėjusiems mažiesiems ir barkiečiams tikrai netrūko nei saldainių, nei linksmybių, nei gero oro. Visą valandą prie kavinės Starpica skambėjo nuotaikinga muzika, pagal kurią šoko įvairiaus amžiaus šokėjai, o vaivorykštukai visus vaikužius kvietė pieštint asfalto bei dalyvauti linksmose stafetėse. Geros vasaros visiems, daug šiltų dienų ir nepamirštamų akimirkų. Balandžio 21 dieną Jurbarke vykusios atvirosios Baltijos šalių graplingų žaidynės atraukė daugiau nei 150 šios sporto šakos entuziastų, atvykusių ne tik iš Lietuvos, bet ir iš Latvijos, Lenkijos, Rusijos, Baltarusijos bei Kazakstano. Vos prieš kelias savaitės prie Tarptautinės graplingo federacijos prisijungusi Kazakstano delegacija į žaidynes atvežė du sportininkus ir abu jie tapo savo svorių kategorijos čempionais. Varžybų eigoje pakalbintas Lietuvos graplingo federacijos prezidentas Kęstutis Pranovas džiaugėsi sklandžių sportinių renginių ir planavo panašius turnyrus Jurbarke rengti ir ateityje. Viskas sklandžiai pagal laiką, gal ne sekundžių, ne minučių tikslumų, bet viskas vyksta punktualiai. Daugiausiai dalyvavo Lietuvių ir yra jau nemažai čempionų, o dėl diržų dar kovos vyks ir paaiškės, kiek mes Lietuvoje liks mūsų diržų. Kiek žinau, Jurbarkietė Gabija jau yra finale, kovoja dėl diržo,
Taip pat ir kiti lietuviai jaunimų vyksta kovos jau dėl diržų. Dar suaugę baigia savo kovas irgi prasidės. Bendras rezultatas dalyvių planavom 120, tai jau, o atvažiavo virš 150. Tai reiškia, mes augam, visiems patinka ir tuo džiaugiamės. Tarp jaunųjų graplingų kovotojų, kaip įprasta, nepralenkiamas buvo Deividas Matusevičius. Tarp 19-mečių Danielius Grėbliūnas, o tarp merginų Julija Stolerenko, kuriai tik paskutinėje kovoje pavyko nugalėti ir barkietę Gabiją Girdžiūtę, kuri svorio kategorija iki 69 kg iškovojo aukso medalį. Iš tikrųjų, aš nelankau greplingų, bet šakių treneris pasiūlė ir aš tiesiog susigundžiau. Ir kas svarbu šitai kovoje? Jėgos reikia vikrumo, sumanumo ko? Šiaip labiausia reikia jėgos, nes nuolatos turi būti įsitempę raumenys, tiesiog pasipavargs, būtų dreba, bet patirties reikia. Nes visas darbas vyksta partneriu, visas. Kiek laiko sportuoji? Beveik 10 metų, bet dziudo sambo. Greplingas tai pirmas kartas man čia. Patirties rūkumas didelis, nes pirmą kartą dalyvavo, tai labai sunku iš tikrųjų. Persinu taip kažkaip greitai, nežinau. Kaip reikuoja draugui tavo tokią sporto šaką? Kas palaiko, kas ne. Nu, daug kas galvoja, jog tai yra vyriška sporto šaka. Aplamai visas tas kovus ir panašiai. Daug kas galvoja, kad tai yra vyriška ir kad nemoteriška. Šis sezonas Gabijai Girdžiūtei kol kas labai sėkmingas. Iškovoti visi galimi prizai ir apdovanojimai. Kaip mes skaičiuojam sezoną nuo rugsėjo iki birželio, visi sambo čempionės titulai yra pas mane. Visų turnyrų, pirmenybių, saugusių čempionatų, taip pat dziudo saugusių prizininkių. Nu yra jų, tikrai yra. Ir ar savo ateitį sieji su sportu? O jeigu ne... Žinoma, žinoma. Iki pat gyvenimo galo tikriausiai. Šiandien išleistame naujausiame šviesos numeryje skaitykite. Antradienį Jurbarke atkeliavo svarbiausios naujos biokuro katilinės dalys, katilas ir kūrykla. Abi dalis atgabeno specialūs vilkikai, o kiekvienos jų svoris per 20 tonų. Tam, kad įrenginiai atsidurtų savo vietose, teko išardyti katilinės stogą. Į savo vietas kūrykla ir katilas buvo nuleisti galingų kranų. Plačiau apie tai skaitykite straipsnėje pavadintame Statybos atkeliavo biokatilinis širdis. Kitoje publikacijoje pavadintoje Degančiame automobilyje nukendėjo žmogus pasakojama. Vėlų pirmadienio vakarą Viešvilėje mokyklos gatvė sudrebino sprogęs automobilis Volkswagen Golf. Netruko paaiškėti, kad liepsnų apimtame automobilyje yra žmogus. Plačiau apie šią nelaimę skaitykite laikraštyje. Kartu su juo išleistame priedė kultūros sala rašoma apie tautinių šokių festivalį Smalininkų suiginis, išlaikantį tradicijas, tačiau kas kart vis kitokį. Šiemet šis festivalis jau trečiasis. Gausų būrį šokėjų sukvietė ne tik iš Lietuvos, bet ir iš kitų šalių. Festivalį kas dviejus metus rengia Mažosios Lietuvos Jurbarko kultūros krašto kultūros centras ir Smalininkų tautinių šokių kolektyvas Skalva. Gegužės 21 dieną apie 100 Lietuvos muziejų pakvietė žmonės į muziejų naktis. Nuo 2005 metų rengiama tarptautinė muziejų bendruomeninė akcija Europos muziejų naktis bei antrasis respublikinis renginys Gegužės burtai Jurbarko viešojoje bibliotekoje sukvietė 5 savivaldybių neįgaliųjų draugijų literatus paskaityti savo kūrybą, pabendrauti bei pabūti kartu. Na, o kiti laikraščio puslapiai, kaip vis atskiriami, skelbimams, sportui ir kitokiams naujienoms. Jurbarko kultūros centro antrojo aukšto foje iki Liepos 15 dienos veikia Jurbarko Konstantino Glinskio teatro aktorės tautodailininkės Laimutės Juzikėnaitės Ašmonaitinės paroda Lietuvos peizažai. Laimutė Juzikėnaitė Ašmonaitinė respublikinės konkursinės liaudies meno parodos aukso vainikas regioninių turų pirmosios bei antrosios vietų laimėtoje bei respublikinės dailininkės Lidijos Meškaitytės premijos laureatė. Autorė yra surengusi personalinės parodas Jurbarke, Raseiniuose, Vilniuje bei dalyvavusi įvairiuose parodose Joniškyje, Šilalyje, Tauragyje, Kaune, Rokiškyje ir kitose Lietuvos miestuose.
Sekmadienį, birželio 5 dieną, 13 valandą, Jurbarko švenčiausios trejybės bažnyčioje po šventų mišių vyks šventinis koncertas skirtas tėvo dienai. Jame dalyvaus Jurbarko kultūros centro dainavimo studija vadovaujama Rūtos Šličkutės, Kristė Blažiūnaitė iš Klaipėdos gros kanklėmis bei dainuos, Jurbarko senovinės muzikos ansamblis Toko muzikalė. Jurbarko Vinco Grybo memorialinėme muziejuje iki birželio 4 dienos tęsiasi skulptūrinių objektų paroda Pasaulis ant moters galvos. Jurbarko krašto muziejaus parodų ir koncertų salėje veikia Justinos Jakštaitės ir Tado Laužiko fotografijų paroda, kuri veiks iki birželio 30 dienos. Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai kasdien darai tai, kas įprasta. Kai sieki profesionalumo. Jis sugeba nustebinti, kai nori pramogauti. Ir padeda, kai nori laimėti. Jis nepakeičiamas, kai ieškai informacijos. Jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Negavote čekio? Žinote, kur slepiami mokesčiai ir atlyginimas mokamas vokeliuose? Matėte prekiaujant kontrabandinėmis prekėmis? Paskambinkite pasitikėjimo telefonu 1882. Valstybinė mokesčių inspekcija. Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio ne už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis. Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų. Netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spastus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112. Aplenk lygą. Akcijos ambasadoriai garsų sportininkai Andrejus Zadneprovskis, Edvinas Krungolcas, Laura Sadauskaitė, Donata Vištartaitė, Vladislovas Osnovskiai ir Jeva Sarapinaitė kviečia pasitikrink sveikatą nemokamai dėl širdies ir kraujagyslių ligų, gimdos kaklelio, krūties, prostatos bei storosios žarnos vėžio. Nedelsk, kreipkis į šeimos gydytoją. Nemokėk už tyrimus, už juos sumoka ligonių kasos. Aplenk lygą.